Labas vakaras. Na ką, šiandien visus pirmadienio vakaras, gerokai vėsesnis, negu mes gyvenome praeitas dvi savaitės. Na ir šiandien mes dalyvausime pokalbėje su kineziterapeute Dovile Grigute, na o ją kalbėti mums padės Kristina. Ir aš jau čia rezonuoju kažkur tai. O, išjungiau garsą. Tai ką, tai Dovile ir Kristina. Kuo jūs šiandien mus nudžiuginsit ir kokiais padarimais pasidalinsite, nes ko gero per tos karščius mes čia visi visai išglebom, išklerom ir bet kokias pozas gaudėm, kad tik išgyventumėm. Taip, tai sveiki visi. Aš pati šiandien jau taip džiaugiuosi, 24 dabar Šiauliuose, tai jau pats tas, jau nebereikia čia taip leipsėti nuo saulės. Ir vat galvoju, artėja mūsų paskaita ir aš šiandien gavau laišką atsakymą iš magnetinio rezonanso, kai vedžiau vat praeitą antradienį, 7 rytą, nes buvo magnetiniam rezonansė dėl mamos peties. Gale pasigirsiu truputį rezultatais, nes noriu Dovilės dar truputį išgirsti ir galvoju, viskas į temą ir vis, nu, apgalvoja, ne? Tai vis tokia mintis ateina, Dovilė, kineziterapeutė. Aš pati Šiauliuose vaikštau pas kineziterapeutą į asmenines pamokas, šį mėnesį bandau vieną jau atkartoti jo išmoktas pamokas, bet va tokia mintis susideda į sporto klubą, einam ko, arba svorę mesti, ten raumenis paauginti, tonusą kažkokį jų pagerinti, Dovilė, pas tave galbūt žmonės ateina kitokie, pavyzdžiui, su kūno lankstumo gerinimo prašymų. Būna tokie? Labas vakaras visiems. Tai, žinot, pas mane ateina visokių. Bet pirmiausia, išgirdu žodį lankstumas ir kūnas ir kyla asociacija tokia, žinot, kad gali nusilenkti iki pat žemės, pasiekti grindis, atsiversti visą kūną. Ateina visokių. Ir lankstumo, bet pirmiausia, man sveikas ir gražus kūnas, tai yra, kada tvirti raumenys, sveiki sąnariai ir nesausa oda, kaip reikėtų pasakyti, nedehidratuota oda. Tai man susideda į gražų ir harmoningą kūną. Bet kaip taisyklė, Dovilė, nu, būna tokių, va, tu, kaip tu ką tik iš pasakai, būna tokių žmonių? Sutikai? Praktiškai ne. Vis tiek yra į vieną pusę arba į kitą, ne, tas toks nukrypimas, nes tai, ką pasakėja, ne, sveiki, ten, kokie ten raumenise, ne, tonuse, čia turi būti jau mikroelementais pakrautas pas organizmas ir sportas įjungtas, raiščiai, į tą, viskas susideda iš vidaus. Taip, kai ateini ir išgirsti, kai žmogus sako, man viskas gerai, niekas neskauda, norėčiau pastiprinti raumenis. Ir tada jau atlieki testavimus, tu visada kažką randi, kai mažesnio, mažiau, daugiau, tai čia jau taip pataisama. Bet kai tu pamatai sausą odą pleiskanojančią, tai tu supranti, kad tai ne viskas jau yra tvarkoj. Kai tu pamatai, kai duodi pratimą, tai eini toliau ir duodi pratimą įtempti raumenis, tiesiog žmogus sako, ups, sutraukėme šlungis ir taip spastiškai sutraukia tas mešlungis, tai yra staigus toksai, kada jau nujauti, kad sutrauks mešlungis, tai yra dar kitaip, žmogus tiesiog saugosi, kaip instinktas saugumo įsijungia, bet kada tai yra spastinis toksai greitas mešlungio sutraukimas, tai tu suvoki, kad anaip tol tai nėra sveikas kūnas ir gražus kūnas, kurį norėtum jau čia taip jau treniruoti be nieko, be jokio įdėjimo ir įsikišimo. Tai nuo ko pradedam, tai pradedam nuo reikiamo kiekio vandens ir nuo reikiamo kiekio mikroelementų. Ar visi supranta? Supranta. Nes tiesiog, kaip čia reikėtų pasakyti, gal kai nenuskambėtų labai taip išdidžiai, pradžiai neturi iš ko rinktis. Tai tu sudedi protingus argumentus, tai kai tu sakai, kad mes negalime eiti toliau, jūs turite pataisyti vidinį balansą, tai tiesiog nėra pasirinkimo. Paskui žmonės, kai pamato naudą, tada jiem pasidaro
ir lengviau gyventi, ir lengviau judėti, iš tikro tai yra labai svarbi dalis. Ir jei yra trūkumas kalcio deficitas, tai tiesiog raumenys įsitempia ne visų pajėgumų. Jie visai yra jų kitokia įtampa, arba jie tiesiog sako, aš negaliu suvaldyti raumens, aš nemoku jo įtempti. Jei žmogus ateina ir sako, aš neturiu energijos jau nuo ryto, aš labai stipriai prakaituoju. Nu, tai tu suvoki, kad nu, neįmanoma dirbti, tu neturi su kuo dirbti. Tai reikalingas yra magnio papildymas, kad kūnas turi gauti reikiamus mikroelementus, ir, o ypatingai visada klausi, kiek gerite vandens. Vanduo to lygiai taip pat yra labai labai svarbus ir jo nereikėtų pamiršti. O jau tada, kai jau mes visą turim kompleksą pilną, mes jau galim tada pradėti dirbti, tada prasideda jau ta darbinė dalis, kuri jau gal linksmiausia, gal geriausia dalis, tai kai jau pradedam su raumenim dirbti. Tai va, iš to galima suformuoti tą gražų kūną, kada yra jisai papildytas visą kuom. Dovilė labai jaunai atrodo. Aš įsivaizduoju, kad kai atina tokie vyresnio amžiaus žmonės, o Dovilė pradeda savo praktiką diktuoti, ne, arba sakyti, kad reikia to, ano, trečia. Jie, nu, visi ir man atrodo, aš galvoju, taip mintysia pasakyčiau, aiškinčia vaikelis. Tai Dovilė pasakyk, kiek tu metų ir iš tikrųjų tu turi solidų bagažą, jau kiek man pasakoja, ne, į traumatologijos skyrių, tu ten, nu, papasakau truputį, ką sutikus esi gyvenime. Kuo, žinokit, tikrai ačiū už komplimentą, už kad jaunai atrodo. Iš ties nuo komiškiausių įvykių yra buvę, yra tiesa, dirbau jau 14 metų bagažas darbinis, jau eina virš 14 metų, tai jau pakankamai. Bet tą bagažą pagrindinį vadinu tokiu, kurį gavau traumatologiniam skyriui, kur visiems sakau, visi kineziterapeutai turėtų pradėti darbą nuo traumatologijos skyriaus, kad negalvotum, kad tai yra paprasta, kad tai yra lengva, kad tu žinotum, kas iš kur ir kaip. Kad susitraumuoti žmogui trunka vieną sekundę, atstatyti gali trukti ir kelis, nuo kelių mėnesių iki kelių metų. Tai kad neperlenktum lazdos, kad sužinotum, tai nuo ten reikia pradėti visiems iš tikro. Ir komiškiausios situacijos, kada žmonės ateini pas vyresnį amžiaus žmogų, jie sako, nu tai, kokia tu man panaši mano anūkė? Nu, mačiut, klausiu, nu tai gerai, tam stoti, kiek tai anūkė metų 14. Tai va, tai ir šitai būna, kada galbūt neužsitarnau iš karto pasitikėjimo, bet kai pradedi kalbėti, kai pradedi argumentuoti, dėstyti žmonėms, turiu tokį pastebėjimą turbūt, kad žmonės labai daug žino, labai. Bet čia ir yra tik žinojimas. Padaryti tai nepavyksta. Ir ta žinojimas nieko nesako, nes žmonės ateina, jie su tokia nuostata, kad jie žino turbūt geriau už mane. Ir kaip raumenis įsijungia ir įsitempia, ir kaip pradedi sakyti ir klausia, ar čia tas dirba, o ar čia taip dirba. Ir tada klausia, o jum yra skirtumas, ar jūs tik tais, jūs turit turėti viziją, ką jūs norite pasiekti, ką jūs norite padaryti, o kas ir kaip, tai jau yra kelias, kurio gali pasukti vieną pusę į kitą pusę. Tai va, tai dažnai žmonės ateina jau žinodami su iš ankstinė nuostata, kad jie labai labai jau daug visko žino. Ir kai pradedi kalbėti, tai supranti, kad žinot, ta žinias yra tik paviršutiniškas. Tai lygiai tas pats kaip ir su tuo pačiu kalciu. Ir man žmonės sako, aš geriu ir kalcį, ir magnį, ir čia viską žodžiu ir vis tiek. Tai vien tai, kad tu geri, tai nieko nereiškia. Žiūrim, kokį tu geri ir kaip tu pasirinkai tą kalcį. Ar jisai artimas mūsų kauliniai struktūrai, ar jisai ne. Aš pasakau plačiau, žinau šitą istoriją, kaip tu klausi žmogaus, ką jis vartoja? Visada klausiu, nes žmonės pradedam nuo to turbūt, kad nuo vandens. Ir tada sako, oi, aš negaliu gerti, nes čia žodžiu, čia man inkstai, čia man tas. Ir galiausiai prieinam prie kalcio. Ir tada prasideda, oho, žinot, diskusijos apie kalcį. Tai kai aš žinau, kad kompanija tiems turi pasaulyje geriausią kalcį ir netgi tuo su pasididžiavimu dabar jau sakau, labai dideliu širdį toksai geras jausmas. Ir kai man nuolat rodo etiketės, kokias jie geria, tai aš sakau,
jūs galit gerti, bet ar jūs pasieksit tokį rezultatą, kokio jūs tikitės, tai yra kitas klausimas. Tai kalcis turi būti artimas žmogaus kauliniai struktūrai. Jeigu sakai žmogui, kad jis turi būti kalcio hidroksipatito formulės, kad tai turi įeiti K2, D3, tai jam tai nieko nesako. Bet užtenka to raktinio žodžio, tokio paprasto ir sakai, tai turi būti labai artima žmogaus kauliniai struktūrai. Nes organizmas neima bet ko ir bet kai. Jis taip pat turi apsauginės funkcijas. Ir jeigu netinkamas, jis jį šalina arba kaupia į jūsų vadinamas druskas, o druskos visi ir į akmenis kaupia, arba tiesiog pašalina. Tai geriausio atveju, jeigu pašalina, bet kartais ne taip būna. Tai va. Tai tiesiog pakalbam argumentuotai, gražiai, sudėstom su... Ir žmonės supranta, kad jiem tas kelias yra turbūt teisingiausias. Mhm. Ir visada dar priduriu tokią frazę. Ir kažkaip nesenai jinai atėjo ir sakau, o kam jums bandyti dar ilgesnį laiką, jei jau yra išbandyti ir patikrinta to žmogaus, kuris ir savo turėjo praktikų, ir iš kitų žmonių rezultatų. Tai jau sakau, pasinaudokit mano patirtį ir aš jums ją perduosiu. Ir žinau, kad tokių nemažai yra, dėl to jie gauna rezultatus, ne? Ir šitaip Dovilė turi jau dienotvarkę sužimtas, ne, savaitėj. Uai, būna visai, būna, kada netyčia ir vieną laiką du kartais sudedu, visai nespecialiai, žinokit, bet kartais jau tai būna. Tikrai, tikrai turiu pilną darbo dieną ir dar ir su viršum. Ir tikrai netrūksta žmonių, o svarbiausiai ne tie, kad čia nei trūkumas, nei ten, kad pasakyt, kad jų per daug ar per mažai, bet svarbiausia, kad turiu žmonės, kurie eina tuo keliu ir labai džiaugiasi, jie dėkoja, tu matai, kada, va, pavyzdžiui, turėjau savaitę atostogų ir aš išleidžiu savo žmonės, nu, jiem yra pasakyta, ką padaryti per tą savaitę, ir tu sugrįžti ir tu matai, kad tas žmogus eina žingsniais į priekį vėl. Tai yra geras kelias, tai yra geras rezultatas. Jie patys to džiaugiasi, svarbiausia, kad jie patys tai mato. Tai tavo tie tokie mėgstamiausiai yra du produktai? Cinkas. Dar mano trys, be kurių aš praktiškai nedirbu. Žiūrint, kokiam susirgymui kalcis ir magnis praktiškai eina visada. Visada, kai to reikia, kai yra poreikis, nes tikrai jau... Kas liečia raumenis ir kaulus, ne, va tavo darbe, kalcis magnis. Taip, kalcis magnis. Cinką ypatingai taikau tada, kai yra raištinės struktūros. Pakitimai, jie yra, nes cinkas ne tik plaukai, nagai, oda ir visa kita, bet ir raiščiai. Jie yra tvarkomi turbūt, su jais yra dirbti pakankamai sudėtinga. Tai nėra greitas procesas. Raištinės struktūros yra pakankamai sudėtingai išdirbamas ir visada man gelbėja cinkas. Tai labai aš jį vertinu be galo kalcį, magnį ir cinką. Žinoma, toj pasakysiu, jeigu turiu insultinius sutrikimus žmonės, tai datulės, ikanas, kalcis smegenų veiklai, tai žinoma, man jie visi eina į pagalbą, jie kaip mano dar dvi rankos, du sparnai pridėti, iš tikro. Ta prasme, tu jau ties stipri, ne, vat, nes nežinai pastavi, koks pacientas, ar yra gulintis, ne, ten po insulto, ar vat, turi, žinau, ir Parkinsoną, ne, sukaustytų žmonės, ir tu kas, ką tokiems, nu, visi tie patys produktai, jie ir padeda tiems žmonėms, ar po traumą, žinau, išleidi ten į užsienius ir šukelės kažkam, atsimenu, tu ten skolinai. Tai va ta visa keriopa pagalba, ne, žmogus gauna iš tavęs ir aš patikainu, žinau, kad man pasako ir aš darau, mane stebi. Dovilės darbas yra visiškai kitoks, jinai pati pradžiai tu ten pas Dovilę pasižiūrėjusi tave, nepasakytum, kad jos rankas tokias stipras, kol nepajauti, kokias stipras pas Dovilę rankas. Tai vat viskas ranko mane, kol atidirbi, tada jau tas žmogus dirba pats. Aš visada su jais, visada procese, iš tikro visada nepalieku niekada. Ir kai jau
kai galiu jau išleisti, aš jau tiesiog išleidžiu žmogų dirbti ar į sporto klubą. Propaguoju ir tokią praktiką, kada vat, aš jau atstatom, dirbam ir išleidžiu sporto klubą, kada žmogus jau prašo kitokių rezultatų, kineterapija tai nėra, čia išvesti kaip nepamest kelio dėl takelio, visada sakau, kineterapija yra kineziterapija, o sportas jau yra sportas. Tai va, tai būna ir šitaip. Bet šiaip niekada nepaleidžiu nei vieno žmogaus, kol jam reikalinga mano pagalba, kol jie nori su manim draugauti, būti, tai visada su jais šalia. Gerai, tai kol mes šnekam su Dovile, iš tikrųjų visi, kas žiūri, gali mums rašyti klausimus arba, manau, galėsit įsijungti ir mikrofonus, klausti Dovilės, kada atsakytų. Ir tuo pačiu, Dovilė, noriu paklausti, sakykim, iš mano žinojimo, ne, jeigu jau sukausit tas žmogus, nu, tas pats Parkinsonas, ne, tai sustabarėja raumenis, ne, tas judrumas, sumažėjimas, tai irgi yra streso įtaka. Tu kalbėjai ir apie šitą dalį, ne, kada jau emocinį reikia tvarkyti. Emocinį tvarkyti reikia praktiškai su bet kuo, bet koks skausmas, žmogui yra pakankam papildomas dirgiklis ir jis turbūt pirmiausia išprovokuoja žmogaus tą nervinę įtampą žmogus, o jau kai pradeda gerėti žmogus, tada pradeda, kad jau noriu ir greičiau, kad jau šitą, visada kalbu pirmiausia apie šitą va, nervinę įtaką, kad jinai nekliudytų ir nekištų kojų, tai jinai pirmiausia, žinokit, eina. Visada. Aš tiesiog galbūt galėčiau pasakyti, kad vasarą visi čia labai stengiasi, čia dabar visi prieš vasarą visi dailino kūno formas, o aš labiausiai norėčiau paprašyti, kad žmonės tiesiog patarti, žmonės dabar labai keliauja, jie buvo uždaryti ir kai važiuojat mašinoj, labai svarbi yra ta sėdėjimo pozicija. Visą laiką koreguokit, visą laiką, kai yra atlošas, visada stenkitės kaklą, tiesiog va, turiu kėdę, galiu pasisukau patogiai, va, kada galva yra, kada va, sėdim, galim ir taip sėdėti ir šitai, bet išsitieskit ir pamėginkit su kaklu atgal. Tiesiog pastumt galvą atgal ir pamėginkit į atlošą, kai jau pavargstat, stumti kaklas atgal, išsitiesina ir įtempti nuolat sėdėdami, įtempinėkit sėdmenis. Būsit patys geriausi draugai savo. Važiuojat, pėdos, sėdmenis, visa ir tiesiog važiuojant taip padirbėti. Nu taip, tai kad ir vakar važiavome, ne, 3,5 valandos vieną pusę atgal, tu sėdi beveik, ne, darbo dieną, autobuse galime sakyti. Tai va, tą patį vakar galėjom padaryti, nepriminėjai. Nepriminiau, žinot, visada, tik šiandien atskėlus suvokiau, kad labai didelis dalykas visada, kai tenka organizuoti kelionės pačiai, daug apvažiuodom su autobusu, tai, žinokit, niekada nepaklausau, turbūt labai jausdavau stresą už visus, kad viskas pavyktų, niekada ne vieno nepaklausiau, kaip jums sekėsi sėdėti. Autobusas pakankamai tokia nepatogi vieta, kur tu tai ne mašina, tai ne komfortas. Netoks komfortas, kaip mes jau įpratę, tai žinokit, tik šiandien suvokiau, kad pamiršau pasakyti visiems, kai jūs grįšite namo, būtinai atsigulkit ir pakelkit kojas į sieną, kad kraujotaka būtų aktyvesnė, susiaktyvuotų, tai pakelkit kojas. Tikrai pamiršau ir po visų kelionių, jau dirbant ir vaikštant ir su kaklu, ir su dubeniu, ir su pečiais, tai vis pasukant, tai žinokit, visada parėję pakelkit aukštai kojas. Ypatingai vasarą, kada karšta, kada ta šiluma, kad ta kraujotaka neužsistovėtų, jos gal ir nepatinsta, bet jausmas viduj toks, kaip tos kojos, jų pilna, jų daug. Taip, tai sėdint dar užspaudžia mane. Taip, pakinklinė vena užspaudžia, taip, užsispazmoja pakinklinė vena ir tada toks jausmas, kad kojos gal ir nepatinsta, bet jos pasidaro sunkios. O kad tai paleistų, tiesiog kojas aukštai į sieną atremiam, atsigulkit ant žemės ir tiesiog palaikykim šitai. Dovile, tada dar kitas klausimas. Sakykim, jeigu aš dar, nu, kaip aš, nesakykim, kažkada nedaėjau iki kineziterapeuto, į sporto salę nėra kada nueiti,
bet geri produktą. Bent tame žinojimą turim, geri kalcį, geri cinką, geri magnį, kažkiek, ne, nu, kažkokį metų tai ciklą aš turėsiu ir sąnarius lankstesnius, ne, tam tie degeneraciniai nevyks, nu, ta prasme, aprūpinta kremzlė bus, ausgyslės raiščiai, bet, nu, negalim sakyti, kad nereikia, dėl to ir yra, ne, kad reikia praeiti ten kiek ten tūkstančių žingsnio, bent jau. Taip? Žinokit, va dabar pasakysiu ir sakysit, oi, kaip ne, gal ir negerai. Žinokit, vienas laukė ne karys, nei viena mankšta karys, nei vienas masažas karys, nei vienas produktas karys. Geriausią rezultatą gaunam tada, kai viską sujungiam į visumą. Ir nėra tokio dalyko, kad netgi ir, kad ir kiek, va, tiesa, turi tokią sportininkę, kuri labai buvo, kaip dabar pasakyti, tiesiog tokiam žinojimo keli, kad negalima sportininkam daug tų mikroelementų, nes jei testuojant suras. Tai žinokit, dabar nekyla klausimų, jeigu suras. Nes geriausi rezultatai atsiranda tada, kai tu esi visumoje. Pamaitintas raumuo, kraujotaka pagerinta, elastingumas. Tai va, linko einu, nes aš pati profilaktiškai nuėjau reabilitacinį procedūrų ir negaliu savo akim tiesiog nematyti, kai jauni žmonės eina pro mane, sėdinčia į mankštas laukiu eilės, tempia koją, eina ir matai, kaip surakintas jo jausmuo, jis nejuda. Jau aš ne kineziterapeutė, bet matau aiškiai jo probleminę sritį. Ir atėjusi mintis, visi karantininiai eina, ne, nes mes visi sėdėjom, didžiąją dalimi namuose, dirbam iš namų kažkaip žmonės, vaikai lygi taip pat. Tai Dovilė su vaikais, manau, irgi ne ką geriau situacija. Ar girdi? Dovilė, baigi paskaitą. Bando persijungti. Tai va, tai kol Dovilė persijungs iš tikrųjų, nes kartais būna, kad pas ją stringa internetas, aš noriu papasakot, kad va savo nesenai iš tikrųjų rezultate turėjau va vaiką, sakykim, kur irgi tam tikros problemas su rumenim ir ne visi supranta, kad reikia sportuoti. Ne? Ir va su Dovilė iš tikrųjų kalbėjomės, kad sakau, ar reikia tam vaikui būtina, nes jeigu vadovėlį ir prisijungi, aš kalbu apie vaikus, ne, kada būna probleminės kažkokia tai raumenų, nu, nedarbas, ne, kada vaikai sėdė ir ypač per karantiną. Sakykime, mūsų chirurgai pasiūlo net operacijas ir būna, kad sutinka. Ir atsimenu, kai Dovilė sakė, kad tada sportuosi dar daugiau negu iki operacijos. Tai vat šitą reikia, kad dar suprastų ne tik ne tie ligoniai, bet ir jų tėvai kartais. Aš atsiprašau, buvau pabėgusi, bet turbūt, kiek suprantu, apie vaikus. Vaikai tai taip, visai, taip, bet žinokit, tas suvokimas neteina tėveliams. Tai yra labai labai graudu ir kada tu sakai tėvams, kad tam vaikui reikia labai sportuoti, reikia visą ko visumos, tai žinokit, žiūri kartais ir jie vis tiek nespranta. Bet keičiasi po šiek tiek, po truputį keičiasi. O, žinot, susidarė toks įspūdis paskutiniu metu ir kalbėjom su kolegoms, traumatologais ir sako, nu tai kam save, kaip čia dabar taip ir sako, nu tai kam save dalinti, jeigu tie tėvai negirdi ir nesiklauso. Tai prieš... Leisti operuoti. Nu, reikia operuoti, jie parašo siuntimą, nu, kadangi pas mus nėra vaikų ligoninės, tai tos ortopedinės skyrius, tai visada yra lengviau išoperuoti, visada. Bet aš visada sakau, žinot, kiek reikės dirbti? Trigubai. Kad atstatyti į tą pačią būklę prieš operacinę, tai trigubai, o paskui dar dvigubai. Tikrai. O jeigu neatstato, sako... Dar yra mitas, toksai gajus labai mitas tarp žmonių, tai jie sako, oi vaikai, tai čia jie labai greitai gyja. Neapsigaukit, negyja tie vaikai, jeigu sugyja lūžusi koja be reabilitacijos,
tai žinokit, to pasekoje jiems skauda stuburą. Tikrai. Ir jeigu paklaustumėt bent vieno lūžusio vaiko, jeigu turit šalia, kad lūžo, sakykim, kad o jeigu lūžo ranka, tai visada skaudės taip vaikui galvą, kad niekas neatseks, kur pasiekmes, kur, kodėl tą galvą skauda, tai jį veda pas neurologus. Neurologai sako, tai čia viskas gerai. Ir niekas neatseka tokios grandinės, kad tam vaikui lūžus rankytė buvo ir kad tai, kad skauda galvą labai stipriai. Tai yra pasiekmė, kurią tiesiog neišdirbo. Ir dauguma, jeigu jūs pasižiūrėsit, kai kurie kažkada turėjo, tiesiog, jeigu atsistotumėt, pažiūrėtumėt savo pėdas, tai visada galit pasakyti ir kodėl jums kaklas skauda, ir kodėl jums galvas skauda, ir visa ką kita. Dažniausiai tai neišdirbtos pasiekmes. Čia specialisto akis įgudusi, einantį žmogų užfiksuoja jo pėdą, kaip deda. Atsimenu, kai Davilė užmatė, kaip mano vaikas lipa į traukinį. Kaip aš arba kaip Mindaugas. Tai va, tai, nu, čia daug iš tikrųjų plačiai reiktų kalbėti. Ką dar tokio mums galėtum pasakyti? Kas šiandien dienai yra svarbu? Ką patartum? Važiuojam visi maudytis. Važiuojam visi. Aš iš tokios praktinės pusės, kad apie kalcį magnį jis yra būtinas. Jis yra neatskiriama dalis šiai dienai, tai jis turi būti net, kaip aš dar ir pasakyčiau, kad netgi ryte ir vakare kalcis turėtų būti geriamas. Bet ką norėčiau iš praktinės pusės pasidalinti, kai jūs nuvažiuojat maudytis ir jūs randat akmenukų vandenį, jūs juos visus su pėdom surinkit. Ir romantika, ir gerą jūsų kūnų, ir pėdom, tai ir visa reflekso terapija gaunasi. Jūs būtinai per juos perikit, jūs būtinai su pėdom surinkit. O jeigu su pėdom jau pakelėt, tai būtinai įsisprauskit tarp pirštų. Įdomiai nuskambės toksai netipinis patarimas, bet visada tai padarykit. Nepraeikit pro šalį. Ir akmuo jums gali padėti. Nu jo, kur praeinant pirštų galų, kad tik greitai prabėgta, ne? Tai gerai, kas liečia lankstumą, aš atsimenu dar iš mūsų kinų medicinos paskaitų, kada liepdavo iškelti rankas ir per dieną keltą kartų tiesiai nusilenkti iki pirštų galiukų. Kas tai padaro ten, ne, turi geras kepenis, nes jos atsako už mūsų sausgyslių elastingumą ir panašiai. Tai va, o vat už tą fizinį laikyseną, va, kaip sakėjai, sėdžiu automobilį, galiu daryti ten su kaklo, ne? Ką dar va, stovint, kaip mes galim save kontroliuoti? Stovim visada, kontroliuokim, visada sakau taip, todėl neveltui pradėjau apie pėdas ir sakau, štip, įsikabinkit visada į grindis. Tiesiog į žemę. Visada norėkit stipriai įsikabinti. Ir jei tiesiog ne pirštai sužriesti, bet tiesiog visa pėda. Įsivaizduokit, kad jau niekas pakelti skliautą pėdos, įsivaizduokit, kad niekas jau jūsų dabar nuo žemės neatkels. Ir jūs nepatikėsit, tada labai aktyvuojasi ir šlaunies raumenis, ir blauzdos raumenis, o svarbiausia linko linkiu, tai yra dubuo. Jisai negali išsilaikyti pasviręs arba atsikišęs, nes jau yra aktyvuotos pėdos. Vadinasi, ir jam nelieka atsilikti kur, tai aktyvuojam pėdas, įsijungia dubuo ir automatiškai žmogaus kūnas taip ima ir išsitėsia. Ir mentės nusileidžia. Ir aš dar visada sakau, nu jau dabar, kai nuleido mentės, tai įsivaizduokit jas sektuku taip ir susekim. Tai va, ir jau, o dar kai jau susegame mentės, tai jau tada kaklas pareina atgal ir jau turim visą gražią laikyseną. Patikėkit, tai nėra lengva, bet jeigu jūs suskaičiuosit iki 10, toliau iki 20, tai jau turėsit pradžią. Aš jau savį įsivaizduoju, tai kai garnys, žinai, taip, dubuo. Kaip Dovilė sako, aš niekada nesuprasdau, Dovilė, jūs kineziterapeutai suprantat, kad dubuo, man tas dubuo, aš vat matydavau vieną kolegę stovin visada, nu, dubuo į priekį. O aš pavargdau dėl nugaros linkio, nugaroj, ypač ant aukštakulnių. Kai Dovilė pasakė, kad įkišiu
pieštuką į šikną, va taip turi stovėti dubuo. O tada supranti, kad tas dubuo turi būti pasisukęs į priekį, kaip džinsus, kaip tu sakai, kaip džinsus užtraukia, ne? Įsivaizduokit, kad spaudžia kelnes, įsivaizduokit, norit labai toletą ir jas reikia laikyti, nu, kad jau užtruktukas neatsitrauktų. O visada sakau, pieštuką įsidėkit tarp žandų, o dar kartais sakau, įsivaizduokit euro kupiūrą, nu dabar imsit ir paleisit pavėjui dabar tą eurą, nu 200 eurų, įsivaizduojat tarp sėdmenų 200 eurų ir paleisit, nu tikrai nepaleisit. Tai va, dedam 200, užtraukiam užtrauktuką, kad nepabėgtų ir taip. O dar man labai patinka, aš mokinu savo mergaitės, kai jau sakau, o dabar įsivaizduokit, va taip taip į vieną pusę klubais, į kitą pusę. Toksai kaip ir įjungi ir tus visus žaidybinius elementus, nu jau turi įjungti, nes nu, tikrai, nu, ir tu tiesiog sieki žmogaus nuotaiką, viskas vyksta paleitai, kaip žmogus nusiteikęs. Kartais vyksta tik techninis darbas, jis toks ir turi būti, kartais vyksta ir su pajokavimais, ir su pokštais. Tai va, tai, bet visada sakau, imkit ir taip jau gražiai taip. Aš tai prisiminiau, žinai, kai žmonės ateina, sako, galima kortelę atsiskaityti, kai pas tavęs nėra. Pratimas. Jo, pajakavome šią, bet taip, informacijos mes jau kelintą kartą apie tai išnekam, ne, bet ar taiko žmonės, neįsivaizduoju, tai kas turit klausimų, ar taikėt, ar nepavyko, įsijunkit mikrofoną dabar arba rašykit klausimus, kol yra Dovilė, klauskit. Taip, nes... iš tikrųjų, drąsiai rašykit, nesimandražinkit, o tu tarpo aš noriu Dovilės paklausti. Na, mes žinom, kad tu tiens kalcį atradai per savo dukters traumą, ne? Ir dėl to po to įvykio, kai jūs gėrėte, jei neklystų ir tą pagerintą kalcį gėrėte, su, būtent kuris yra praturtintas su mineralais, su vitaminu K ir taip toliau, tai mes šią istoriją girdėjome. O dabar vat iš savo pacientų, kurie ateina ir kai tu sakai, kad iš tikrųjų geriausia, tai reikia visapusiškas požiūris. Ne? Ir vat ta pati va sportininkė, kur buvo įsitikinus, kad negalima jai tų mineralų ir mikroelementų, gal tu turi kažkokią tai įsimintiną sveikatos istoriją? Turiu. Išleidžiu ryt, susitingu. Mano, turiu dar vieną sportininką, tai yra profesionalą dviratininką, kurį ryt išleidžiu į... trečiadienį ryt susitinkam ir trečiadienį išleidžiu, va, atiduodu visus produktus, nes jis jau juos išsiveža, išvažiuoja į žygį į ilgą distanciją, jau tenai eina apie 1000 kilometrų kalba, jau neina, nes pirmas buvo patikrinimas, po mes dirbom, negalima sakyti per karantiną, negalima, bet taip tiesiog teko, toks sportinės traumas nelaukia. Ir mes dirbom. Ir jisai parvažiavo prieš porą savaičių iš tokio patikrinamojo važiavimo, tai buvo nuo iš Mažeikių į Vilnių dviračių. Tai jau truko gal 2 paros berods to važiavimo. Ir kai pirmai paskambino ir sako, įveikiau ir dar antras atvažiavau, tai žinokit, man taip širdis džiaugiasi. Ir kai aš žinau, tai... Gal ne jokia, gal ne istorija sveikatos, sakykime, bet iš po to, kai tu matai kiekvieną žingsnį mažą ir kai jau žmogus pravažiuoja va taip be sustojimo ir sako, o svarbiausiai sako, aš nesiekiau to laiko, bet aš atvažiavau antras. Nu tai žinot, kaip jau tada gerai, jau žinot, kaip tada širdis džiaugiasi dar ir 2 gubai. Tai va, ir dabar išvažiuoja jau visas po Europą, jau tas žygis jau yra dviračiais. Kaip čia dabar pasakyti, dviračio važiavimas po Europą. Tai va, tai išleidžiu su visais mikroelementais, su ruoštais, su sudėtais, nes reikėjo labai kompaktiškai viską parinkti, todėl kad negalima didelis kiekis ir žodžiu, nutaupant bagažą, čia šitą, nes dviratininkai yra dviratininkai. Tai va, bet kalciui, magniui ir cinkui tai rado vietos. Tai aš tom be galo džiaugiuosi, iš tikrųjų tai yra mano sveikatos istorija, nes kai nerandi vietos kažkam kitam, bet šitiem dalykam randa, tai yra pats didžiausias įvertinimas. Tai čia ir buvo tie pagrindiniai papildai, kuriuos jis vartojo ir prieš tą bandomą įvažiavimą iš Mažeikių į Vilnių, taip? Taip, jis jau juos, jis su jais gyvena gerą pusmetį. Jis atėjo, nes visą laiką
Dviratiniai, lengvatlečiai yra dar kitaip, su jais dirbama, dviratininkai dar kitaip ir jiems visada tirpsta mažyliai pirštukai, todėl kad jie nusispaudžia, tai yra normalu dviratis. Tai va, o dabar vis jokios, sakau, ar tau nusispaudė, klausius, pirmasis klausimas, sakau, tavo pirštai, ar jau viskas, jau gyvyji. Sako, gyvi pirštai, viskas yra gerai, čia žodžiu, negalvojam dabar apie pirštus. Tai yra tikrai, man tai yra pati gražiausia istorija. Apie sportininkus, bet tu turi ir vyresnį amžiaus žmonių, žinau. Kurie jau turiu. Pati perkasi, jau vartoja, jau žino, ne? Turiu. Sunkiai. Beje, yra ir kaip čia dabar reikėtų pasakyti, žmonės tie, kurie yra labai daug išbandę. Ir jie atėjo į kompaniją ir joje liko, tai yra pats gražiausias, lygiai taip pat toksai įvertinimas. Aš manau, aš priimu visus tuos tokius dalykus kaip įvertinimą. Tai kompanijos įvertinimas, bet aš jau čia asmeniškai prisimt iš ties. Žmonės, kurie labai daug žino, labai daug domisi, atvažiavę Indijas, visą kitą, ir jie lieka ir čia ir sugrįžta, ir jie įvertina realią naudą. Kai žmogus sako, aš metus laiko, visą gyvenimą iki tol aš negalėdavau, kūnas neprakaitavo. O dabar geriant arbatą kūnas prakaituoja. Tai vėlgi, nu, tai yra didelis dalykas. Sako, suprantu, kad atsirado nekomforto jausmas, bet aš suvokiu, kaip tai yra man, kaip man tai yra gerai. Tai va. Dovilė rašo klausimą. Kartais nubudus jaučiu ištirpusią koją. Ar tai organizmo ar lovos problema? Ar galiu aš paskaityti klausimą šitoje sekundė. O galėtume įvardinti ir taip, nes miegas lygiai taip pat labai stipriai įtakoja. Turbūt reikėtų pasakyti, arba miega labai sulenkta, reikėtų poziciją ieškoti, bet miegas lygiai taip pat yra labai svarbus. Bet dar galima pasakyti, kad galėtumėm sakyti žmogui, kad būtinai pažiūrėkit inkstus. Pirmiausia, nuo inkstų ištyrimo. Mhm. Tai yra mūsų žmogus, bet vis tik dar kartelį atidžiai pažvelgti į inkstus, nes kai žmogus sako, vat, gulint, o vaikštant dar ir toliau vat, renkama anamnezė, ar jau išvaikščius jau pasidaro lengviau, ar čia tik tais toks jausmas atsigulus ir gulint, tai va, gali būti ir lovos, ir čiužinio problema. Tiesa, aš lygiai taip pat, vat, seniau vat, galvodau, kad netiesa, bet vat, viena čiužinio pusė tinka, o kita visai ne. Ir nieko tu jai nepadarysi tiesiog. Tai va, bet sakyčiau, kad pirmiausia nuo inkstų. Pigiau pakeisti lovą būtų įtariu. Ne inkstus pažiūrėti, tikrai. Ne, tiesa, žinokit, iš tikrųjų kartais tiesiog užtenka apsukti čiužinį, reikėtų vat, nuo to patikrinti, galbūt tikrai, vat, nes irgi reklama yra reklama, žinokit, labai, labai stipriai įtakoja ir visi. Lova nauja nekeisa. Tai va, tiesiog galima apsukti čiužinį, turim dar vieną pastebėjimą, ne, iš tikrųjų, čia yra jau dabar be jokų. Aš žinau, neturi tiems ančiužinio. O tiems ančiužinis iš tikro ir aš daug laiko neturėjau tiems ančiužinio ir pasu pagalbę tai skirdavaus ir vėl taikydavau, skirdavaus, nu dabar jinai mano draugė, jau jinai dabar jau mano, jau čia tokia jau viskas gerai su jie, bet pradžiai tai ir skyriaus ir taikiaus ir mečiau ją ir vėl priėmiau. Tai va. O koregavo tavo laikyseną? Jo, jinai nedraugė mano buvo pradžiui, kai jinai darydavo nedarbės, tai nedraugė. Bet žodžiu, ką noriu pasakyti, tai kai pasikuoja tiems ančiužinis, tai įvertini tą gerumą, kai grįžti iš kažkur. Kai atmėgau 4 dienas išvažiavus stovykloje, tai kai grįžau namoje, galvoju, va čia yra tikras miegas, va čia yra tikras gyvenimas, tikrai. Negaliu pasakyti nieko, tiesiog. Bet atsibundi visas toks, nu, tiesiog jau tu ir krenti į tą miegą kitaip ir atsibundi iš jo kitaip. Mhm. Tai va, arba keiskim čiužinio pusę, arba žiūrėkim toliau problemų. O jeigu reikia, tai būtinai Irena, aš jums padėsiu. Atitampysim.
Yra tokių atvejų, sakykime, mano pačios, va, ne, tik ką įvykę dar kartą prieš metus, dabar galvo metus ar du, prieš du gal turėjo žmogus, nu, nuo laiptų krito atvirą lūžį, tai jau atrodė lūžis. Nu, ilgas procesas sugyja šiais metais tą patį mėnesį, kniptelėjo koją, nu, bordiūrą gulščią, krito ant keleno, nutrūkė raiščiai ir padikaulis išsiskyręs. Vėl tas pats gydytojas operuoja žmogų, bet man jau čia eina į osteoporozinį, kažkaip tai linksta siūlyti, kad įsitirtų kaulų tankį. Čia jau ir taip jau aišku po pirmo lūžio, kad jau žmogus, bet čia kalbam ne apie tai. Čia yra kalba apie tai, kad ir lūžo greičiausiai ta pati pusė ir ta pati koja. Dažniausiai taip jau taisyklės rodo, kada jau praktika tai rodo, kad ta pati pusė. Dabar jeigu atsektumėm greitai seką, kad neįsiplečiant, tai kas tada vyksta? Kažkiek laiko, kai yra atviras lūžis ar šiaip lūžis, tai žmogus iki, nu, kaip nieko, kaip minimum, turbūt 3 mėnesius remti tos kojas negali. Žmogaus struktūra sudaryta taip, kad jis visada gautų kojos krūvį, nes atrofuojasi raumenis. Jau mes krūvę neturėjome, jau vadinasi atrofavosi. Kita pusė, ta, kuri nemynė, jinai žmogų dirba 100%. Visą kūno svorį neša. Ir natūralu, kai kita koja jau pasveiksta, jau pradeda sveikti, jau pradeda žmogus minti, ir ta koja jau sako, aš nebelaikau, jau nebegaliu išlaikyti šito krūvio, jau tu irgi lygiai taip pat pradėk dirbti. Ta kūno pusė dirbti dažniausiai neturi, kad, nu, nebeturi su kuom, rezervų tiesiog nelikia, nes kaip dažnai mikroelementais niekas nepaduoda, kalcio nėra, trūkumas didžiulis ir tiesiog. Ir dar netgi jau baigiam, turbūt aš kažkaip pradėjau tik neperseniausiai stebėti, tie žmonės, kurie vieną kartą lūžo, lygiai po metų beveik tuo pačiu laiku, nu ten kažkiek šiek tiek gali skirtis, lūžta dar kartelį. Arba išoperuoja jiems, būna, kad sako, va, man net stuburą išoperavo. O todėl, kad jeigu raišuoja, jeigu raišuoja, tinkamai fizinio krūvio, vadinasi, visada tai atsilieps, nes kūnas niekada nepalieka skolonį. Tai va, tai ir yra ta mūsų nepriežiūra arba nežinojimas. Arba mes to žmogaus keliai neatsiradome, ne? Kad jis nesužinojo. Paskutinis atvejis, čia šeštadienį išverčiam tokia moteriškė iš lovos pusė 9 ir sako, taigi jau mes tarėmės, nu gal ir tarėmės, nu žinot kaip. Tai žodžiu, sako, aš jau nuo 8 valandų, viskas gerai, ateinu, atbėgu jau čia. Ir kalbam, čia žodžiu, viskas, ir jinai čia, mes sako, aš jau galvoju, kad jūs čia parodysit ir išeisit. Nu ne, mes apkalbėjom, viską parodė. Ir sako, vaikai nupirko 150 eurų, sumokėjau už papildus. Ir jinai man rodo, aš sakau, nu ne tas, su kuo galėtumėt save sutvarkyti. Jinai taip žiūri mane tokiam, sako, nu tai kaip dabar? Nu, tiesiog, kad ir tu gali padaryti, bet vat negali kartais. Ir liepi keist? Liepiau. Nu va. Nes, nu, bet pasveik tai nori. O tai kaip pasveiksim? Taip nepasveiksim. Vienu žodžiu, pasidžiaukim, kad mes vietoj ir čia, kad galim kitiems padėti, aš džiaugiuosi, kad tu gali padėti, kad greitai dar daugiau ir plačiau Mažeikiuose visi sužinos, kuom Dovilė gali padėti, ne, o visi kiti lygiai tokią pat galimybę turi, ne, tai priklauso nuo to, kaip mes dalinamės tą informaciją į tom istorijam. Istorija iš tikrųjų, aš manau, pas kiekvieną yra ir ne po keletą, po daug, mes pasimiršta su laiku ir vat kaip pasakoji. Tai vat ant galo aš ir papasakosiu, mano mama prieš Velykas nuvirto nuo dviračio, ant savo pėties girdėjo kažkokį trakštį, tai vat nuo Velykų iki pat dabar mes sulaukiam jau magnetinio rezonanso, šiandien sakiau, Dovilė, tavo atsiųsi nuotrauką, tai raiščių plyšimų nėra, kas mane nustebino,
ir pasidžiaugiau, nes visi jau galvom, kad ten raištis, koks bus nutrūkęs, ar ten apie sąnario galvutę rodo. Nu, aš taip suprantu iš mediciniškų tų terminų, kaip nu, gavę smūgį, ne, vat, kaip kažkoks uždegiminis procesas. Tai vat aš ir džiaugiuosi 67 metai, bet mes nuolat valgom kalcį, valgo viską, kaip mama sako, kiek aš galiu valgyti, kiek tu čia man duosi. O aš sakau, valgyk, nes ne dabar laikas į kokią ligoninę ar dar kažkur, aš neturiu laiką rūpintis, tai bent pasirūpinu savo artimaisiais duodamą produktą. Tai ačiū tau šiandien, Dovilė, jeigu kažkam kils klausimai, dar gali klausti, žinau, kad mes dar turim šitą pasakyti visiems. Turim priminti, iš tikrųjų, kas dar nežino. Kaip tik yra produktai, kuriuos minėjo Dovilė šį mėnesį su akcija specialiuose rinkiniuose. Tai Dovilė labai gražiai pakalbėjo apie kalcį, apie cinką, papasako, kada jo reikia. Na, o spirulina, tai man atrodo, jau girdėtas ir labai gerai visiems žinomas maisto papildas. Tai iš tikrųjų vasarą, kai karšta, nesinori valgyti, išgėrus kapsulės ir vartojant daug vandens, na, tai iš viso čia išsigelbėjimas vasarą. Tai va. Visam šitam rinkiniui 20% nuolaida. Naudokitės, kol yra. Ypač spirulina, labai mylima žmonių, kas žino, kas dalyvaudavo gydytojų paskaitose pas mus, ypač vasaras, visą sezoną rekomenduotina ant tušės skrandžio su šilta arbata, su šiltu vandeniu, keletą spirulinos kapsulių išgerti, būtent ploną žarnyno aktyvinimui, tai mineralizacija, plamai žarnyno veiklai. Na, ir jeigu jūs dabar žiūrite iš šią skaidrį, jūs matote, kad renginys kaip ir vadinasi blužnies priežiūrai. O vėlgi čia viskas susiveda į tą patį, kaip apie pasakojo Dovilė. Viskas veikia vienoje sistemoje ir požiūris yra visapusiškas. Tai iš tikrųjų, vartodami maisto papildus, tuos, kuriuos minėjo Dovilė, jūs ne tik tai gerinate ir savo laikyseną, ir kaulus, bet apskritai savo visus vidinius organus ir jų veiklą. Ir dar vienas rinkinys su labai svarbiais mikroelementais. Tai magnis. Magnis ir pagerintas kalcis su krekenam. Tai būtent tasai, kaip aš sakau, paturbintas kalcis, kurio dėka Dovilė ir atrado mūsų kompaniją. Na ir dar papildomai kokteilis, braškių skonio arba šokolado skonio. Vėlgi, kai nesinori kažko tai daug ir gausiai valgyti, vasara labai gerai. Ypač kai prakaituojama, kai mes netenkame visų mikroelementų, mums svaigsta galva, mums silpna bloga, o iš tikrųjų reikia papildyti organizmą. Tai va, tai turite du nuostabius rinkinius, abiem taikoma 20% nuolaida ir jums rinktis, kurį norėtumėt. O gal abu? Aišku. Nes į kokteilį mano šeimoje tai įdedamas ir kalcio samtelis, keletas spirulinos, viskas eina, kas stovi virtuviai. Kokteiliai iš tikrųjų jau nežinau, kelintą baigiam. Magnis visada išeina mano vyrai sportuoti, buteliukus įsimeta. Aš lygiai taip pat su mama sportuoju, tai kad jei nenutiktų kas nors, tai va dabar datulės jau atsirado labai džiaugios. Bet šiaip tai ir kas klausėt gydytojo Olego paskaitos, sakė, per pietus, ypač per karščius, visi turim išgerti magnį. Galim pervadinti rinkinį, sportininko rinkinys. Aš manau, kad mes tos pačius rinkinius galime vartoti skirtingais pavadinimais. Čia priklausoma nuo sezono ir nuo situacijos, su kuria žmogus susiduria. Tai, pavyzdžiui, Dovilės atveju, tai viskas eina per sportą ir laikysena ir kaulus ir sąnarius. Tiem, kuriems sunku pakelti karštį, tai galime eiti per tą. Na, kaip matote, jie visi duoda organizmui visą pusišką naudą. Taip, aš turiu moterį, kuri, sakykime, vaikšto Vilniui pas kardiologus ir būtent mūsų magnio dėka jos ritmas tvarkosi. O jau kiek jis sako, jau mane visi žino ir aš ten pusę daktaras. Tai vat magnis iš tikrųjų daug duoda. Ui. Ir iš tikrųjų jis labai reikalingas, todėl kad vasara mūsų ir kokteilis, jisai labai svarbus. Čia taip atrodytų, vat, nu, kaip ir niekis, bet mūsų mityba, galima sakyti, va daug uogų, vaisių, bet kaip taisyklė, kai reikia valgyti, jų tiek nelieka.
Ir tiesiog, oi, čia rūkšti kelia, čia dar kažką daro, išgirsti dažnai. Tai vadinasi, o karšta maisto, nu, kaip ir nesinori. Tai mytyba yra skurdesnė, turbūt vasarą reikėtų pagalvoti apie tai. Ir kad kokteilis yra tikras išsigelbimas, tai tiesa. Va, čia iš tikrųjų labai toks geras pastebėjimas, mes visi esame įpratę gyventi su tokia nuostata, kad šią vasarą uogos, daržovės, vaisiai prisikirsime, prisirūpinsime organizmą rudenį, įvažiuosime iki pat žiemos. Pasirodo atvirkščiai, per karščius mes nedavalgom ir neganom to, ko reikia. Arba valgom, pavyzdžiui, lygiai taip pat, vat, kaip pastebėjau, kai žmonės sako, oi, vakar grilinomis. Nu tai, kai grilinosi, kitą dieną dirbti nėra su kuom, nes lygiai tie patys procesai raumenys neišdirba, jiem neužtenka energijos, tiesiog jie neturi iš kur paimti. O dar prie grilius išgėrėm. Tai va, tai va, tai už tai. Iš tikrųjų, vasara, aš galvoju, kad vasara skurdesnė mytyba, nei labai retos žmonės. Ruošiasi vasarai, o vasara visi ruošiasi žiemai. Tai va, taip. Toks jau ta žmogus, nuolat kažkam ruošiasi. Tai gerai, jeigu dar kažkas turit kokių klausimų, kreipkitės, rašykite mums čia į chatą ar į uždarą grupę, ar tiesiog įsijunkit mikrofoną, nu, o mes kol kas tęsime toliau. Aš suprantu, kad per vieną valandą sunku išdėstyti visas rekomendacijas, nors, nu, iš tikrųjų labai smagu klausytis, nes viskas ateina iš patirties, iš praktikos ir džiugu girdėti, kad yra ir sportininkai, pajaučia didžiulį skirtumą ir akivaizdų skirtumą, nes sportininkai ne vien tik tai nutirpusių pirštų galiukų kenčia, bet jiems ir mėšlungis pastoviai traukia. Tai labai džiugu girdėti tokius akivaizdžius pagėrėjimus. Na, o šiaip mūsų rekomendacijos yra, jeigu jūs norite gilinti savo žinių bagažą, kaip aš visai nesiniai pati savo Facebook'o postą rašiau, perskaičius pranešimą, kad Vilniuje yra organizuojamos poliklinikos, kai yra sujungiama visiškai skirtingose miesto galvose esančios poliklinikos, tai akivaizdžiai visiems darosi aišku, kad mums visiems ir mūsų augantiems vaikams ir anukams teks patiems gilinti savo žinias ir rūpinti sveikatą. Nes iš tikrųjų su tokia tvarka, na, nu, kažin, ar tu prisibelsi kito gydytojo, arba net jeigu ir tau pavyks prisibelsi, tai neaišku, kada tu gausi paskrimą ir kada tu bus skirtas tas laikas. Tai iš tikrųjų tas savišvieta ir žinojimas, kaip veikia organizmas, kaip organai yra susiję ir nors mažytis žingsnelis link tos pusės jau iš tikrųjų gali atitolinti kažkokią tai rimtesnę bėdą. Tai vat, kalbant apie tai, labai rekomenduojame sekti mūsų renginius, dalyvauti mūsų paskaitose ir tokiu būdu po truputį gilinti tas savo žinias, taip kartu atitolinti bėdas, ligas, na ir kartu dalinti savo pasiekimais ir rezultatais su kitais žmonėmis. Galbūt jūs patys to nežinodami galėsite žmogui padėti išspręsti kažkokią tai rimtą sveikatos sutrikimą ar bėdą. Tai va, kalbant apie tai, norime priminti apie didelį renginį, kuris pas mus artėja rugsėjo 4 dieną. Tai yra tiems sveikatos ir galimybių konferencija. Ir būtent šios konferencijos metu bus unikali proga išgirsti dviejų gydytojų pokalbį, diskusiją apie būtent tą visapusišką požiūrį į sveikatą. Apie tai, kodėl verta domėtis ir netradicinė, galbūt medicina, kaip čia yra įpratę vakaruose, bet į tą rytų medicinos filosofiją, kodėl tai padeda efektyviau ir galbūt kokybiškiau gyventi. Na ir be abejo, prie to mes išgirsime tikrų asmeninių istorijų, kaip vartojant, kaip pakeičiant savo režimą ar mitybą, galima tikrai susitvarkyti ir cholesterolio rodiklius, ir atsikratyti astmos ir panašiai. Na ir be abejo, mūsų laukia ir be galo stiprios motivacinės kalbos ir patys šviežiausiai pasiekimai. Tai gal, Kristina, aš tau žodį perduosiu dabar. Trumpai, kas ten tokio stipraus bus? Viską, aišku, mes neišduosim, bet kiekvienas iki konferencijų, kas jau yra buvę, jie visi jau ruošiasi ir jau žino ir vakar kelionės metu išgirdau, kad aš jau organizuoju, mes tikrai važiuosim. Vien tas susitikimas, vien pasibuvimas, kai tu žinai, kad netolimoje ateityje vėl gal mes būsim kažkiek tai vat, uždaryti, kaip aš sakau, namuose. Bet kame aš noriu pasidžiaugti? Aš pati pirmą savo
tiems keli mokymus, pačius pirmus, sugalvojau priežastį, kad juose nedalyvauti. Nors buvau biletą įsigijusi, bet tam reikia žengti žingsnį, išeiti iš namų, kas man buvo labai sunku, kai vaikai namuose, šeima ir kaip čia dabar mama išvažiuos iš namų. Padarykit šitą, kad keistųsi jūsų gyvenimas, kad kažkas pasikeistų ir mes sukeltumėm tos naujos energijos sukūrį į jūsų naujesnę, kažkokią geresnę ateitį, mes turim padaryti mažą žingsnį iš to išėjimui. Ir labai džiaugiuosi, kada mes pradėjom važiuoti jau po keletą, po kelis, po to autobusas, vienu metu, žinau, Šiaulių du autobusai važiavom. Toks palengvėjimas ateina grįžtant, kada tu girdi, kai visas autobusas, kai avilys dūzgia, istorijas, emocijas, juokiasi, dainuoja, jie dalinasi, o tu girdėjai, o šito nežinojau, o nauji ypač, kaip jie ten gyvena, kokias tada emocijas verda, o aš sėdžiu rami ir net dėkoju, kaip sakau, visatai, kad tam žmogui atėjo mintis ir jis sutiko, jis išvažiavo, jis pats išgirdo savo ausimis, pats pamatė savo akim, nes taip kaip aš papasakosiu, yra mano emocija ir aš išgirdau tik tai, ko man reikėjo. Visi išgirstam tai, kas jum tuo metu būna reikalinga. Dėl to labai džiaugiuosi, kad kompanija net du medikus, ne specialistus, turėsim scenoje ir jos atsakinės jūsų klausimus. Nu, aš manau, tų temų mes tikrai daug liesim ir jūs kiekvienas savo išgirsit savo istorijas. Gal ne jums asmeniškai, gal jūsų šeimos drauguose kažkas tai yra. Iš tikrųjų, dabar žmonėms reikalinga labai ypatingai reikalinga jūsų pagalba, jūsų informacija, jūsų žinios. Tai vat tai, kas ten bus, yra tikrai neįkainuojama ir tikrai ne 25 eurai. Mes, kaip aš sakau, išleidžiam ir ne vietų, ir nelaiku kartais tos 25 eurus. Tai vat tikrai siūlau apgalvoti, nuspręsti, padaryti tą mažą žingsnelį pokyčių link. Ir susimatykim, pasibūkim, pamatysit, kaip faina. Aš labai džiaugiuosi už vakar mūsų komandų įvykusi išvažiavimą, tai ant kiek tas yra reikalinga žmogui, žmogus šalia pasibūti, pasimatyti, kaip taip senai mes iš tikrųjų visi buvom susimatę. Ir dar sostiniai. Taip. Taigi, nedėlis kaip į krepšiulius elektroniniai piniginiai įsimeta tuos du rinkinius su nuolaida ir kartu užsisakote elektroninį bilietą į konferenciją. Iki rugpjūčio pirmos, tiksliau, iki Liepos 31, kaina 25 eurai. Po to kaina šiek tiek pabranksta. Taigi, būkite pirmieji, sutaupykite 5 eurus, vis dėlto tai yra pinigai. Ir važiuokite ne tik vieni, vežkite savo šeimos narius, draugus, pažįstamus, komandas, vartotojus, kurie galbūt nežino daug apie sveikatą, bet nori kažką sužinoti ir pagerinti savo gyvenimo kokybę. Taigi, nedelskite, imkite priemonių, priimkite sprendimą čia ir dabar. Laikas tiksi, tai kadagi, jeigu ne dabar, mes pradėsime po truputį keistis. Na, o šiaip, jeigu jūs norite aktyviau dalyvauti apskritai mūsų visuose renginiuose, tai būtinai stebėkite informaciją mūsų TIENS Facebook'o uždaroje grupėje TIENS Lietuva arba Messenger'o grupelėje TIENS klubas, kur mes skelbėme anonsus, priminimus apie artėjančius online interneto webinarus. Pavyzdžiui, rytoj rusų kalba auksinis liūtas Aurimas Prižgintas kalbės apie vandens dezinfekavimo priemonę prietaisą Olansi. Na, o ketvirtadienį mes kaip ir savotiškai pratęsime šiandien su Kristina paliestą pabaigoje temą, kodėl renginiai yra bene pats galingiausias įrankis jūsų augimui. Visame kame. Tiek asmeniniam augimui, saviugdos, savišvietos, tiek galų gale ir verslo prasme. Tai ačiū Jums uždėmesi, užsisakome bilietus. Ir kartu dalyvaudami konferenciją dar turėsime galimybę dovaną išklausyti ir pasimėgauti nuostabių Katažino Zvonkuvienės koncertų. Tai iki greitų susitikimų ir gero vakaro ir būkime sveiki. Dėkui ir visa. Visa geriausia.